Sveiki, aš esu Monika Liu, esu dainininkė. Ir kuriu muziką. Kiekvienas iki kitų šmėstelį Lietuvoje, kai pasirodo televizijos projektuose, vėl sukyla tokia didelė susidomėjimo banga ir atrodo, kad tu puikiausiai galėtum daryti karjerą ir gyventi čia, tačiau tu renkiesi gyventi užsienyje. Kodėl? Dabar taip viskas yra susiklosta, kad dabar mano kūrybinė bazė yra Londone, aš tenais ir įrašinėjau ir jau nemažai naujos muzikos pridarius tenais esu. Bet visada viskom nori dalintis ir čia, o galbūt net ir prisitaikyti prie tam tikros rinkos čia ir kažką čia padaryti irgi. Visokių yra minčių. Jeigu aš neklystu, tavo mylimasis irgi yra susijęs su muzika. Dėl ko man tai įdomu? Dėl to, kad jūs esat menininkų pora ir jeigu aš neklystu, jūs abu gyvenat iš muzikos, jūs nedarot kitų darbų. Jo. Buvo etapas, kai taip nebuvo, o Marius jau turbūt 100 metų taip gyvena. O aš dabar irgi jau kurį laiką, kokie 3 metai gyvenu irgi vien tik iš muzikos ir iš kūrybos. Ar lengva tai daryti ypač Londone, nes Londonas tikrai yra brangus miestas, jame nėra taip jau paprasta pragyventi? Nežinau, priklauso nuo tavo poreikio, aišku. Sunku labai pasakyti lengva ar sunku, nu, viską, aš nežinau. Ką žinau, yra kaip yra. Būna dienų, kai yra visiškai aišku, kad nueiti į restoraną nėra šansų artimiausią savaitę. O yra tai buvę. Yra buvę. Ko labiausiai trūksta Lietuvoje? Dėl ko tu negalvotum apie tai, kad sugrįžtum čia gyventi? Šiek tiek gal mažo tas yra požiūris toksai, nu, turbūt, nežinau, žinom, kaip sunku pasakyti. Taip aiškiai sudėlioti. Mažiau galimybių, mažiau žmonių. Tai. Gal poreikio įvairovėms yra mažesnis tiesiog. Jeigu nori čia sėkmingai kažką daryti, tai turbūt ten, nu, turi labai taikytis. Tiesiog yra mažesnė poreikio įvairoviai, nes yra maža šalis, nes yra mažai žmonių, tai logiška. Tai gal. Taip įvardinčiau. Bet būna dienų, kai sapnuoji šaltibarščius? Aš tokia nesu gal baisiai prie raiši, prie tam tikrų vietų, prie daiktų, ten maistų kažkokių. Netgi gal prie žmonių nesu visiškai jau labai labai prie. Aš nežinau, nėra tokių nostalgijos ten. Net kai Ameriką gyvenu irgi per daug pasilgau šeimos ir savo draugų ir tos žolios. Ir skaitydavau Salomėjos Nėries eilėraščius. Bet retai tai būdavo. Kažkaip gal, nežinau. Jeigu šaltibarščių noriu, nueinu į Lenkų parduotuvę, nusipirku kefyrą, atsigeriu ir užtenka. Bet aš taip dažnai būnu čia, žinai, nesu ta, kuri gyvena ten. Kažkaip. Aš visiems, su kuriais šiandien šnekamės, užduodu tą patį klausimą. Kaip tu norėtum save įsivaizduoti po 10 metų? Tikrai noriu, tikrai, man veikla yra vienas svarbiausių dalykų. Nu, svarbiausias turbūt. Tai noriu, kad būtų tos daug veiklos susijęs su tokia veikla, kuri man prasminga yra. Tai turbūt yra ir muzika, ir paišymas, ir viskas, ką aš to paišymo aš darau. Ir dar man patinka prie žmonių liestis, nes aš domiuosi šiek tiek ir studijavau muzikos terapiją dar, ir šiek tiek tom užsiimu, man tas labai įdomu ir patinka. Nes aš, kūrybingumas aplamai man yra labai svarbus dalykas ir tai va šitie dalykai, kad būtų prasminga mano veikla, kad aš su žmonėm būčiau, kad aš su jais galėčiau kažkaip jas paliesti, tiesiogiai kažką veikti su jais, padėti joms padaryti. Yra tekę su vaikų namais dirbti, tai man labai patiko, nes faina, tikrai įdomu ir tu darai pokytį tą akimirką, tą sekundę čia su muzika, tu niekad nežinai, kaip bus. Ar aš tą kambarį, ką sukuriu, paskui, ką mes įrašom studijoje, kažkas iš to bus, kažkur kažką palies, kažkaip bus, yra neaišku. Nu, tu ne nuo tavęs, aš nežinau. Tai noris prasmingos veiklos daug, bet kad kūryba visada būtų šalia, tiesiog, kad visada kurčiau. Man tai labai svarbu yra, labai labai svarbu. Nu ir aišku, šeimos visi reikalai ir sveikatos. Bet būt šiuo metu apie veiklą kalbam daugiausiai.